Taip, sveiki. Tvarko, kol Evgenijus jungiasi, aš tiesiog noriu paklausti Mindaugo, pirmą Mindaugai, kaip sužinojai apie Evgenijų, iš kur? Sveiki visi. Tiesiog YouTube'į. Įsijungiau YouTube'ą, kažką domėjausi tokiais labiau dvasiniais dalykais. Ir tiesiog iššoko, pradėjau klausyti, daug informacijos patiko, toliau pradėjau klausyti, kiek čia dabar per Facebook'ą jau 9 valandą būdavo mokymai. Ne tai, kad mokymai, bet informacija. Tai vis stebėdavau, klausydavau, analizuodavau, žiūrėdavau, bandydavau. Supratau. O kaip ilgai iš vis esi tame savęs pažinimo reikale? Kaip ilgai tai, kaip ilgai, nuo ko prasidėjo, koks buvo tavo kelias? Tiesiog labai savim nepasitikėjau, mokykloje buvo gan sunku, suvedžiau pirtuvą, atsimenu, kaip savim labiau pasitikėti. Tai Gintarą Lunskį radau, man ten tada buvo labai sunku viskas ir pakeliui va ir Evgenijus atsirado, tai jau kokį metai gal kartu labai seku, žiūriu, domiuosi. O kokios temos iš Evgenijos tau labiausiai patinka? Viskas, nes realiai viską paliečia, tiek finansus, tiek ten ezoterinius, tos ezoterinius dalykus. Nu, viskas man patinka tiesiog. Kol kas tai semiuosi, kaip nežinau, kaip asotis vandens negaliu, vis dar to dugno viršaus nepasiekiu. Dar jaučiuosi nepripildytas. Supratau. O koks tavo tikslas, ką tu sieki vat, šiandienos paskaitos metu, šiandienos transliacijos metu, ką tu sieki, ką tu nori gauti? Nu, kaip įmanoma, maksimaliai, aišku, pasiruošiu porą klausimėlių, bet nu, labiausiai noriu transformuoti save, nes jaučiu, kad stoviu vietoje, kažkas ne taip, kaip vyksta, kaip noriu. Labiausiai jo, transformuoti save noriu į tam tikrą pusę, kur aš noriu įdėti, nes gyvenimas nevyksta taip, kaip šiuo metu gal noriu ar kažkas panašiai. Tai. Supratau, tai nori daugiau tokios su konkretinimo, ne, fokusu, kad tau suteiktų fokusą, ne, gautų, kad žinotai, jo, kur įdėti. Jo, taip, kažkas panašaus, taip. Tiek finansai domina, tiek santykis, savęs pažinimas, tuos tarakonus išpalyti, nes jaučiu, kad man labai labai daug jų tenai kalba. Ir save blokuoju, neleidžiu savo judėti toliau. Supratau, o beje, kiek to metų nepaklausiau? 22, neužilgo 23. A, supratau. O tu dirbi ar studijuoji dar? Studijuoju dabar. Ir dirbau, bet va dabar va tas ir yra, kad kažką reikia galvoti su darbu, nes jau jaučiu, kad aplinka ir įtakoja tai, kad jau reikia finansiškai jau tokius sprendimus kažkokius priimti ir pačiam jau norisi, tai nenorisi kažkur klysti, tenai parpultai, va stengiuosi surasti tam tikrą informaciją, kad tai galėčiau padaryti kuo įmanoma efektyviau ir greičiau. O pats esi galvojai, pavyzdžiui, sakykime, eiti, na, būti specialistu, žinai, dirbti kažkam kažkokioj srityje ar kurti savo veiklą, verslą? Va čia iš tikro, va, dar nesu, aš kažkaip galvoju, dar nesu atradęs savęs, kur aš noriu būti, dar va tas ieškojimas. Tai.